Žvejybos kabliukai yra svarbi žvejybos reikmenų sudedamoji dalis, o norint sugauti žuvį, labai svarbu pasirinkti tinkamą kabliuką. Rinkoje yra įvairių tipų kabliukų, o tinkamo kabliuko pasirinkimas gali turėti lemiamos reikšmės žvejybos sėkmei. Šiame straipsnyje apžvelgsime keletą patarimų, kaip pasirinkti tinkamą kabliuką žvejybai. Kabliuko dydis. Vienas svarbiausių dalykų, į kuriuos reikia atsižvelgti renkantis kabliuką, yra jo dydis. Kabliuko dydis priklauso nuo to, kokią žuvį žvejojate ir kokį masalą naudojate. Paprastai dideli kabliukai naudojami didelėms žuvims, o maži mažoms. Kabliukų stilius. Kabliukai būna įvairių stilių, pavyzdžiui, J formos, apskritimo formos, trišakiai kabliukai ir kiti. Kiekvieno tipo kabliukas skirtas tam tikram žvejybos būdui arba tam tikro tipo masalui. Pavyzdžiui, apskritimo formos kabliukai puikiai tinka žvejybai pagavai ir paleisk, o J formos kabliukai geriau tinka žvejybai gyvais masalais. Kabliukų medžiaga. Kabliukai gaminami iš įvairių medžiagų, įskaitant anglinį plieną, nerūdijantį plieną ir aukštą anglinį plieną. Kiekviena medžiaga turi savų privalumų ir trūkumų, o tinkamos medžiagos pasirinkimas priklauso nuo jūsų poreikių ir pageidavimų. Kabliuko taškas tai vieta, kurioje užkabinama žuvis. Yra įvairių kabliuko galo tipų, pavyzdžiui, adatos, peilio ir spyglio formos. Kiekvienas kabliuko antgalis turi savų privalumų, o tinkamo kabliuko pasirinkimas priklauso nuo to, kokią žuvį norite užkabinti ir kokį masalą naudojate. Spygliukas tai nedidelis kabliuko iškilimas, neleidžiantis žuviai išsilaisvinti. Kabliukai be spyglių yra tinkamesni žvejybai pagavai ir paleisk, o kabliukai su spygliukais yra tinkamesni norint išlaikyti žuvį ant meškerės. Kai kurie kabliukai turi dalinį spygliuką, kuris palengvina kabliuko nuėmimą, bet tuo pačiu užtikrina tvirtą kabliuko laikymasi. Pasirinkus tinkamą kabliuką gali būti skirtumas tarp sėkmingos ir nesėkmingos žvejybos. Atsižvelgdami į šiuos veiksnius galite pasirinkti tinkamą kabliuką savo žvejybos kelioniai ir padidinti savo galimybes pagauti norimą žuvį.